Efektyvumo iššūkiai ir 5 sprendimai, kaip juos įveikti. Tokia tema kalbės Vytautas Visminas, UAB Tima. Sveiki visi. Taigi, aš esu Vytautas Visminas ir pagal specialybę ir profesiją esu inžinierius. Ir kasdieniniam savo gyvenime pastebiu dalykus, kurie yra aplink mane, kurie galbūt yra padaryti ne taip, kaip galėtų būti, kaip galėtų būti gerai. Ir manau, kad daugelis iš jūsų daro tą patį. Tarkim, pastebite kreivai sumontuotą rozetę, nelygiagrečiai einančius kabelius ir panašiai. Tai šiandien aš pasirinkau 5 dalykus, į kuriuos norėčiau atkreipti dėmesį, kuriuos galima būtų padaryti geriau ir iš tikrųjų spręsti problemas geriau. Tai visų pirma svarbu pasakyti, kad kuo mes anksčiau apie tai pradedam galvoti, tarkim, derindami su klientu, galvodami pačią koncepciją, projektuodami, tuo mes efektyviau tuos sprendimus išnaudojam ir tuo daugiau naudos iš jų paimam. Tai pirmas toksai dalykas, kurį norėčiau atkreipti dėmesį, automobiliai ir pastatai. Bandžiau sugalvoti pastatą, kuriam nėra aktualu automobiliai ir man nepavyko. Turbūt nėra tokio pastato, kuriam nebūtų aktualu automobiliai. Tai kokia čia yra problema? Problema iš principo yra ta, kad atlikęs tokius paprastus skaičiavimus, skaičiavau, kad iš principo automobiliam, jeigu galvojam, kad kiekvienas žmogus atvažiuos su automobiliu, tai automobiliam reikia tiek pat arba netgi daugiau vietos parkinge, kiek reikia biurui darbuotojams sutalpinti. Tai tą galim bandyti spręsti, bet nieks nenori pastatyti tokio pačio parkingo kaip ir biurų pastato. Tai tam jau dabar yra naudojama. Tiesiog aš manau, kad nepakankamai aktyviai ir nepakankamai daug. Dažnai labai pastebiu, kad parking guidance sprendimai įrengiami jau vėliau, kai parkingas jau yra pastatytas ir suprojektuotas. Ir koks pagrindinis yra parking guidance privalumas, tai yra tai, kad mes galim sutaupyti į tą patį plotą, sutalpinti iki 20% daugiau automobilių, panaikindami dvipusio eismo pravažiavimus ir panašiai. Tai geriausias to pavyzdys turbūt yra prekybos centras Panorama. Kai kas sako, kad tai yra sudėtinga ir komplikuota sistema, bet aš visada atsakau, kad sekite kelio ženklus ir nuvažiuosite ir visi parkuosite, o išvažiuodami irgi neturėsite problemų. Tai tiesiog reikia žiūrėti rodiklės, lemputes ir panašiai. Tai Panorama tikrai žinau, kad taip padidino automobilių kiekį savo parkinge. Tai kitas svarbus dalykas yra greitesnis prisiparkavimas. Tai jeigu sekate teisingai kelius, jūs daug greičiau prisiparkuojate, greičiau surandate vietą, jums nereikia apsisukti. Taip pat naujas dalykas, ką galima būtų padaryti prie parkingo sistemų, tai yra parkingo vietų dalinimasis. Tai yra dabar kaip ir populiarus dalykas, kai darbuotojas tą dieną neatvykstantis į darbą arba neatvykstantis automobiliu, gali tiesiog sistemą užsižymėti, kad jo vieta tą dieną bus laisva ir tą vietą gali užimti kažkas kitas. Tai yra labai svarbu ir aš žinau vieną biurą, kur taip yra padaryta ir visi džiaugiasi jie su šita aplikacija, kadangi tai buvo vidinis projektas, jie su šita aplikacija laimėjo Hackathon, vadinosi tas renginys ir jie buvo kaip pati geriausia tų metų aplikacija. Aišku, galėtume kalbėti toliau ir sakyti, kad galim dar efektyviau į tą patį plotą sutalpinti dar daugiau automobilių, tam panaudodami parkingo robotą, bet tiesa girdėjau, kad jau vienam projekte Lietuvoje tai žada padaryti,
matysim, kaip seksis. Tai apie parkingo robotą labai neišsiplėsiu. Garsas. Garsas, jeigu jau atvažiavome į biurą, tai mus pasitinka vienoks ar kitoks garsas. Klausimas būtų toks, ar jums nėra taip buvę, kad šalia jūsų sėdintis kolegos, plepantis nedarbo reikalais, jums tiesiog trukdo susikaupti, arba jūs pats norėdamas pakalbėti telefonu, turite išeiti į koridorių tam, kad netrukdytumėt kitiems. Tai yra labai aktualu atviro tipo biurams, kokie dauguma dabar ir yra tų biurų. Tai ko trūksta atviro tipo biurams? Atviro tipo biurams trūksta konfidencialumo, trūksta privatumo ir trūksta jaukumo. Kas tai galėtų išspręsti? Tai jau labai senai, senovės Romos turbūt laikais, gal ir dar seniau, visi delikatus tokie pokalbiai, kur žmonės nenorėdavo būti nugirsti, vykdavo prie fontanų. Nes fontanas sukuria papildomą triukšmą, kuris sumažina tų žmonių prie jo stovinčių suprantamumą ir taip galima gauti daugiau konfidencialumo. Tai buvo prieš 2000 metų, gal 3000 metų. Šiai dienai mes turim kaip ir sistemą, kuri atlieka tą pačią funkciją, bet yra daug labiau pritaikyta prie šiuolaikinių pastatų negu fontanai. Tai yra angliškai tai vadinasi sound masking system, lietuviškai būtų turbūt garso maskavimo sistema, kas yra garsiakalbiai sumontuoti dažniausiai virš lubų arba netgi gali būti po pakeliamomis grindimis, kurie sukuria tą patį fontano efektą ir tai tik tai geriau už fontaną dėl to, kad mes tai galime pritaikyti pagal patalpos akustiką, pagal realų poreikį, jeigu reikia, galima netgi tai automatizuoti ir pagal patalpoje esantį triukšmą jį pagarsinti arba patylinti. Svarbu labai pasakyti, kad šita sistema nėra viso ko išgelbėtojas, jinai veikia kartu su interjeru, su akustiniais interjero sprendimais. Tai galbūt tai tik tai papildo. Įdėjau tokį diagramą, kad būtų galbūt aiškiau, jeigu taip trumpai pasakyti, tai sistema sumažina netiesioginio garso suprantamumą, nes tiesiogiai tai mes kalbam vienas žmogus su kitu, o netiesiogiai tai jeigu mes sukuriam tą triukšmą garsesnį negu tas netiesioginis garsas, tai mes suliejame visą aplinką ir taip gauname ir tą privatumą. Ir netgi jeigu patalpa labai tyli, tarkim, niekas ten visi labai tyliai sėdi, tai yra labai nejauki. Ir mes galime taip pat gauti jaukumą, tiesiog sukuriam foninį triukšmą, kur atrodo, kad kažkas vyksta. Toliau yra šviesa. Tai, nežinau, čia daugelis turbūt architektai, tai pastebit, aš ne architektas, bet irgi pastebiu. Ar pastebit, kad šviestuvai kartais būna ne visos lemputės šviečia vienodai. Tai, tarkim, aš net atostogaudamas viešbutyje pastebėjau, kad mano viešbučio kambary yra trys šviestuvai ant sienos, jie šviečia visi skirtingom spalvom. Tai yra turbūt elektriko apsileidimas, nes nu vien jau iš dizaino pusės tai netrodo gražiai, bet tai sufleruoja mums dar vieną galimybę, kurią mes galim pasinaudoti ir gauti ir turėti daugiau ir turėti naudos. Tai vėlgi sugrįžtam į senovę, jau turbūt kai tik atsirado pirmieji gyvūnai, tai mūsų kaip ir visų gyvūnų dienos ciklas buvo vienodas ir per dieną keičiasi apšvietimo temperatūra. Ir tai sufleruoja ir mums patiems, kaip mes gyvenam. Nes mes patys aktyviausiai esam per pietus, kai šviesos temperatūra aukščiausia, o
vakarop jau mums ta šviesa šiltėja ir mes jau galbūt pavarkstame arba tiesiog natūraliai suprantame, kad jau tuo metu nieko nebereik daryti. Tai koks čia būtų sprendimas? Tai sprendimas yra reguliuoti ofisuose, biuruose, reguliuoti šviesos temperatūrą ir taip sukurti natūralią dienos eigą, netgi tose vietose, kurios nėra prie lango ir, kaip čia kolega prieš mane kalbėjo apie tas šviesdėžės, tos netikrus langus, tai ten labai sudėtinga sistema su reguliuojamo šviesos, mes galim sukurti netikrus langus, tarkim, priešingoj pusėj nuo tikrojo lango. Jeigu mes norime eiti dar toliau, mes galim padaryti, kad tas netikras langas, jame šviesos temperatūra ir intensyvumas keistųsi nuo to, kaip yra lauke. Ir galim turėti, nu, tikrą langą, netikrą. Iš tikrųjų, jeigu kažkur atkreipsi dėmesį į tos netikrus langus, jie smegenis apgauna gan gerai. Ir net ne visada supranti, kad jis yra netikras langas. Labai geras šviesos temperatūros pavyzdys būtų konferencijų susirinkimų kambarys, kuriame susuktos per šilto apšvietimo lemputės. Ir visi susirinkę tam kambarys, taigi pradeda žiovauti ir nesupranta, kas darosi ir kodėl taip yra. Bet tai labai dažnai gali būti dėl apšvietimo, dėl to, kad jau, kaip buvo ta skaidrė, kad jau mums tas pats kambarys sufleruoja, kad yra vakaras ir jau mums reikia baigti darbus, o ne pradėti. Tai jeigu eisim šiek tiek toliau ir kursim tą darbuotojų atmosferą, norėsim, kad jie efektyviai dirbtų ir turėtų gerą komfortą tam biure, mes norim sukurti jiems mikroklimatą. Gal daug kas pasakysit, kad mikroklimatas jau kaip ir yra, dauguma pastatų turbūt visi turi automatikos sistemas, jos yra sureguliuotos, jos veikia, bet bėda yra ta, kad jos dažniausiai prasideda, o dažniausiai ir baigiasi automatikos skydė, geriausiu atveju apsaugos patalpoje, kur stovi kompiuteris, kuris reguliuoja parametrus, ir tos parametrus sureguliuoti atvažiuoja inžinierius, ir jisai atvažiuoja tik tai tada, kada iš tikro yra problema. O jis dažnai neatvažiuoja ir visi tie visi vidurkiai nebūtinai tinka visiems žmonėms. Tai kaip pavyzdys galėtų būti toks, kad kolega pasakojo, kaip jie savo biure turi ventiliatorių prie kiekvieno stalo ir kiekvienas savo reguliuojasi taip klimatą. Aš esu pats matęs, kaip galbūt 100 žmonių biure kiekvienas stalas turi savo radiatorių, jisai reguliuoja savo šilumą. Tai, nu, tai nėra optimalus ir geras sprendimas. Pačią mintį ir idėją pasufleravo telefonų gamintojas, kuris sukūrė telefoną jau be mygtukų, galbūt ir nieko čia naujo sakysit. Bet nustebtumėte, kiek naujų pastatų ir tarptautinių kompanijų visgi dar turi telefonus ant stalo. Ir jie tos telefonus perka šimtais ir tūkstančiais ir duoda kiekvienam darbuotojui stalinį telefoną. Tai jeigu mes turėtume stalinį telefoną, kuris leistų mums instaliuoti aplikacijas, mes galėtume padaryti aplikaciją, kuri leistų kiekvienam darbuotojui asmeniškai, kadangi tie telefonai yra grinai asmeniniai, leisti reguliuoti parametrus. Tai galbūt yra atrodo sudėtinga, bet šiai dienai jau yra technologijos, kaip šalčio sijos, kaip zonuotas apšvietimas, kuris leidžia tos parametrus reguliuoti gan mažoje aplinkoje. O toks kaip būtų dar įdomus, ką galima būtų greičiau ir paprasčiau padaryti, tai turint informaciją iš visų žmonių, kokios temperatūros jie nori,
Čia turbūt kaip daugelis esat girdėję, kad DNB bankas Quadrum verslo centrėje yra padarę tokią sistemą, kad kiekvieną rytą darbuotojas atėjęs į darbą, jisai gali atsisėsti kur nori. Tai jeigu mes žinotume jo poreikius, mes galėtume nukreipti darbuotojus į šiltesnę zoną arba į šaltesnę zoną, intensyvesnį apšvietimo ar paprastesnį. Tai va, tai ta iš vienos pusės mes galime ir tiesiogiai valdyti, iš kitos pusės mums ir svarbi informacija, ko iš tikrųjų nori žmonės. Nes jeigu kiekvienas nueis pas kažkokį vadybininką, savo vadybininką, tas vadybininkas pas administratorio, galiausiai atvažiuos kažkoks specialistas iš kitos įmonės pareguliuoti parametrų, tai užtruks labai ilgai ir tai bus visiškai neefektyvu. Tai paskutinė tokia tema, pavadinom ją ugnis, jinai yra gaisro sistemas. Gaisro sistemų problema galbūt yra tokia, kad jas žmonės labai neatkreipia dėmesio, nes labai mažai kas iš mūsų biure susidurėme su gaisru ir iš principo visi į tai stengiasi tą palikti nuo šaly, kiek tai atitinka normas. Tai, bet reiktų paminėti, kad tos normos ir yra sukurtos pagal tikrus atvejus ir kai kažkas nutiko, ar kažką reikėjo pakeisti. Tai nežinau, ar žinot, bet iš tikrųjų gaisro gesinimas padaro didesnę žalą negu pats gaisras, aišku, jeigu tas pastatas visai nesudegė galbūt. Tai mes norėtume tą gaisro žalą sumažinti, kur yra tiesiog vanduo, tai galim labai paprastai padaryti, sunaudoti mažiau vandens. Ir tas visas vanduo nenukris į pastatą, nesusigers į medžiagas, galbūt į dokumentus ar įrangą. Tai tam yra ne visai naujas sprendimas, jau yra tikrai nemažai projektų Lietuvoje, tarkim tas pats Quadrum verslo centras, Vilniaus universiteto biblioteka, bibliotekom tai iš viso aktualu, nes jų tas visas turtas dažniausiai yra popierinis ir jeigu tai yra kažkokie seni dokumentai, jisai yra nebeatstatomas jau atgal, jeigu jisai sušlapo. Tai va, tai gesinimas rūku iš principo labai gerai tuo, kad tai sunaudoja iki 85% mažiau vandens, kas reiškia, kad ta padaryta vandens žala taip pat sumažėja iki 85%. Kas galbūt aktualiau architektam, kad yra daug plonesni vamzdžiai, kurios yra daug lengviau paslėpti ir galime padaryti geresnius interjerus. Taip pat gesinimas rūku geriau ir gesina dar prie viso to. Tai čia tokia galbūt ne inovacija, bet tai yra dar labai dažnai neatkreipiamas dėmesys į tai. Tai pabaigai aš tiesiog sudėjau tokius 5 klausimus apie mano 5 temas, į kuriuos jūs galite pabandyti atsakyti, galbūt pabandyti atsakyti grįžę į biurą, pabandyti atsakyti kalbėdami su savo klientais, projektuodami sistemas. Nes manau tik tai iš žinių, kad taip galima ir iš to mūsų sukurto poreikio ir atsiranda ta nauda ir tai mes galime padaryti kartu. Tai toks šūkis būtų kurkim modernius pastatus kartu ir kviečiu, jeigu buvo įdomu, po pristatymo prie manęs prieiti, galim padiskutuoti, tikrai galiu papasakoti plačiau. Tai ačiū.